Nu, naujas nokautų etapas prasidėjo pagaliau. Ksanta, kas tie nokautai? Tokia klaiki, žodžiu, kodėl visą laiką sakam žodžiu. Klaiki, žodžiu. Klaiki, žodžiu. Nokautai, Santa, yra tas žiauriausias etapas, bent jau man, kuomet tu visą projektą taip gerai variai ir dabar tave gali išmesti, nes mokytojai savo dalyvius suskirstė po 3 ir iš to trejeto paukšt vieną išmeta. Ir į finalus keliauja su 6. Su 6. Šiandien labai geros nuotaikos, ne? Žiauri kažkaip, nežinau. Šiandien žiauri gerai. Bet ir mūsų dalyviai labai gerai. Pačiu, kad bijau. Repeticija nelabai sekėsi, balsas biški drebėjo, kojytės irgi. Šiandien mes kalbinam visus dalyvius apie jų achilo kulnus. Mes norim sužinoti pažeidžiamiausias jų vietas, kad jas iškeltume į paviršių, kovotume su jomis ir jūs į sceną eitumėt be visiškai tokie nepažeidžiami. Kur yra tavo silpnoji, kas išmuštų tave iš kantrybės? Jeigu akis badytų kas nors gal. Jo. Santa sakė, jeigu aš dainuočiau ir išeitų, atsistotų vienas žmogus ir išeitų, tai pamirščiau žodžius iš karto. Man taip yra daug sykių buvo. Oi, šaunuolė, tu mūsų kaip tik gerai dainuoji. Ne, nu būna visokių idiotų, kurie išeina vidury. Pasirodyk, kad apsisup. Pam. Jėzus Marija. Eik tu savo. Grimerė sako, oi, dar čia yra biškai palygint sruogą. Ir tau nudegina sruogą visą plaukų. Ir tau reikėjo eiti sceną, o plaukai smirda, čia viskas užsidegė. Ir tu turi eiti dabar be pusės uodegos. Tai išeičiau ir pasakyčiau, nu, žinot, reikės man jūsų palaikymo, nes man sunki minutė dabar man. Nu gal, jeigu aš jau visą va taip ateičiau, sakykim, jau apsirengus, viskas gerai ir taip, nu ateina man stilistė arba ten produceris ir sako, žinai, Milita, nu tu taip tragiškai atrodai. Nu, ta prasme, nu čia yra šakė, nu tu visiškai nesižiūri ant scenos. Jeigu sakytų, tu visiškai nesižiūri ant scenos. Lietuvos balsas. Nokautai. Tu gali daryti viską garsiškai. Dryksnis ir matosi visas šonas praplyšęs. Nu, rūbai aišku svarbu, bet ne tie gal. Gal koks nors skambutis, pavyzdžiui, kad apvagia namus, pavyzdžiui. Gal, jo, bet nedaug dievė, taip nenorėčiau. Ką man sakyti dabar? Klausyk, mes aiškinamės apie achilo kulnus kiekvieno dalyvio. Kur tavo ta silpnoji vieta, kur ten tau taikytis? Nu, kur nors žemiau juostas nepataikyto. Ne, nu, čia jau rimtai reiktų sakyti, ne? Šiandien aš esu labai pažeidžiama. Grįžau 5:30 ir aš pamiegojau gal pusę valandos, gal valandą laiko ir iš karto čia vat atlėkiau. O, čia. Pasižiūrėkit, kaip aš gražiai atrodo. Tai ar galim sakyti, kad miego trūkumas yra tavo achilo kulnas? Jo, šiuo atveju taip. Žinai, aš esu šalia scenos nuvirtusi kažkada. Nešiausi vandens ant scenos ir ten stiklinė kažkaip pasipylė vanduo, aš šliūkštik. Tai gerai, kad nieks nematė. Monikai net papildomą apšvietimą pastatėm, nes labai norėjom pažiūrėti, kaip jinai blizga smarkiai. Nu, tu jau tikra lady. Kokia tavo jautrioji vieta, kur labiausiai pažeidžiama? Aukšta kulniai. Tai šiandien eisi basą? Ne. Prieš einant į sceną, jeigu, pavyzdžiui, nulūžtų kulnas vienas, Tai būtų mano laimės akimirka, nes nereiktų eiti su aukšta kulniai. pagaliau nors kartą, ne? Eini lipi laiptais į tą ringą ir pliokšti ir įsidrebė ant laiptų. Ne, nesusinervinčiau. Nesinerėtum, atsistoji? Nu, to prasme, tai man taip įprasta, kad tikrai nesusinervinčiau. Tokia gerė plata. Nu, tavo makiažas kaip baisiai kreivai, bet prieš pat einant į sceną. Ne, vis tiek man kažkaip dzin. Pamiršau žodžius, bet buvo man juokinga, aišku, kaip visada. O taip improvizavai? Wow. Dar žinau, kad, pavyzdžiui, Vilija Matačiūnaitė tai kažkas šašlyką metė į sceną. Tai dabar išeisi dar ką? Tai jo. Tai išeisim. Na ką, tai sutikome Milžiną Rūtą. Milžinas Halkas. Rūtelė. Kodėl tu šiandien tokia aukšta? Nes noriu eiti pirmin ir aukštin tik tai šiam projekte. Ką tu, tai jūs specialiai šiandien ruošėsi pasirodymo dainai? Tikrai taip. Kaip čia sušukavai baisiai? Neapsišė gerai? Na taip reiktų atsakyti. Tiesiog jeigu dabar išeini į sceną ir taip ir nuira sagos ir tada Tai žinokit, ir tu stovi taip. Ir tu Tik stovi. faina dar būtų, dar fainiau. Koncertas. Taip. Ir vienam iš muzikantų kojos mėšlungis traukės nebegali būgnininkas, pavyzdžiui, nebegali atlikti būgnų partijos. Tai aš manau, man tai čia būtų dar tik tai didesnis kaipas, kad aš galiu dar labiau paimprovizuoti. Paskambintų, sakytų, žinok, tu man neskiri pakankamai laiko, eik ten savo dainuok ant tos scenos, tu man nebeįdomėsi. Tai žinok, supykčiau ir tai padainuočiau. Tai? Nukreipia visą jo. Nokautai prasideda!